socialinės karinės kurduotės. Rezoliucija. Mes Lietuvos gyventojai Liepos 9 dieną susirinkę Vilniuje sąjūdžio mitingą skirtą Lietuvos centrinės delegacijai į 19 taikos partinę konferenciją ataskaitą liaudžiai pareiškė. Lietuvos SRS oficiozės vieta įstrigo Tarnacijos jūnė ir tapo visus sąstinės jūros teisės tvarkymo kėdžyje. Jam yra aplamai svetimas. Antra, juodaširdiška, andrėjaviška ir Jermolavičiaus straipsnį tiesa ne tik atspausdino, bet šios publikacijos niekada nepasmerkė. Vėliau visuomenėje pasipiktinus patalpintas objektyvus Vytauto Bubnio straipsnis te buvo neišvengiama duoklė. Trečia, laikraštis ne kartais, o visada tendencingai arba melagingai nušviečia politinius įvykius Respublikos. Ketvirta, kai kurie jo straipsniai veidmainystės, dvasinės ir politinės korupcijos etalonas. Pavyzdys Arnoldas Čaikovskio medžiagos. Penkta, žemdirbiui, inteligentui, studentui, kaliniui, mokytojui, bet kuriam darbo žmogui parašyti rimtą laišką į tiesą, kelinti įsispaudėjusią problemą, tolygų išmesti tą laišką. Ryšim su tuo, sąjūdis ir šio sąjūdžio mitingo dalyviai skelbė tiesos dienraščiui nepasitikėjimą. Šią rezoliuciją sąjūdžio žiniuose. Ačiū.